Tai pradžiai trenerių komentaras tiesiog apie visas rungtynės. Ne, nu, kelintos rungtynės, ketvirtos iš eilės, dėkoju vyram. Matot, žaidžiam šešiesi, realiai. Tai dėkoju vyram, kad už tas pastangas gerai, tikrai, kad ir pralaimėjom tas tris rungtynės, bet visumoj, manau, žaidėm neblogai. Tai, sakau, dėkingas labai, aišku, mums šitą pergalį labai reikalinga. Vis tiek po trijų tų pralaimėjimų, bet sakau, ką aš labiausiai noriu, kaip sakant, pasakyti, kad aš labai patenkintas, kad mėnesį laiko žaisdami šešiesi, mes negavom niekas daugiau traumų, nes visumoj po 35 žaidėjai minutės žaidžia, tai yra labai daug. Tai to. A kaip sekėsi, kaip tiksliau pavyko išsaugoti žaidėjus nuo tos penktosios pražangos, suprantate vienu metu, kad ten jau labai slidžiai vaikšto plonu? Ne, tai matot, treneris geras, tai pavyksta, atsakymui aiškus. Ne, nu visumoj mes buvom susitarę, kad kažkas tik blogai pasijaučia, patys čiut neturi paprašyti, nes jeigu atvirai šiandien antram kėlinukui Kozį net mėlynumas pradėjo rodytis, tai tikrai, nu, žmogus, gal degonės mažai buvo viską, tai sunku, sunku, bet bet visumoj tai, nu, nežinau, aš po tokiu sakau, nežinau, ką net pasakyti, aš vyram labai dėkingas. Tai, kad pergalė dar prieš Prienų klubą vis dar yra kažkokia papildoma emocija? Ne, manau, mums paprasčiausiai mes tris pralaimėjom, ir bet prieš ką būtum žaidę, ir mums va šita pergalė labai reikalinga ir lentelės, kaip sakant, turnyrinės atžvilgių, nes mes dar tik tai sužaidę 9, dar vienas rungtynės turim namie pirmų rato su Klaipėda atidėtas, tai mums turnyrinės tos lentelės, kaip sakant, atžvilgių buvo, ir kitą savaitę, manau, pradės mūsų visi žaidėjai treniruotis, ir gal turėsim vieną naują. Tai va. Kokios pozicijos? Aš apie ketvirtą, nes faktiškai Kozys dabar, bet nu, žiūrėkit, kaip žaidžia mūsų jaunimas. Čia kažkada senais laikais sakydavau, kad Češkus niekada neleidžia jaunimo. Dabar aišku sakys, kad Češkus neturi ką daryti. Bet šaunuolė, Ramanauskas, Kozys, jie tikrai, jau kaip sakant, prieš sezoną mes juos statėm, kaip padėjus, jie dabar tikrai rimti žaidėjai mūsų komandos. Kaip žiūrite į tas varžovų rizikas, ties Koziu prie trijų taškų linijos, ties Ramanausku kartu jie išmetė 22 tritaškus, Ramanauskas ir Kozys pataikė 9. Kai Leonavičius ateis, jau ir paklauskite, kaip jūs žiūrit, nes praeitą kartą Marius sakė, kad jie nemetantis, bet ir tas rungtynės jie pataikė ir šitas, tai nu, rizikavo kažkur tokių turbūt žmonės, bet ačiū. Ačiū, kad nekankinat mano gerklės. Tai trener, jūsų komentaras apie rungtynės? Mano komentaras yra toks, kad mūsų komanda, man žiūrint iš šalies, tikrai nėra tokia taip blogai sukomplektuota, kaip ji žaidžia pastaruoju metu. Ir vienintelis paaiškinimas, kodėl yra tokie prasti rezultatai, tai yra trenerio darbas ir visiškai 100% prisijimu kaltę ant savęs už šias rungtynės ir už pastarąją visą atkarpą. Kur būtent išvelgėte tas pagrindinės savo kaltes? Nežinau, nekomentuosiu. Kalbant jau apie šio vakaro rungtynės, varžovai tarsi baudė tose vietose, kur rizikavote, taip bus tolimi metimai iš Vitalijos Kozio, Žistino Ramanausko, kiek jie buvo netikėti? Taip, mes rizikavom su jais, iš pradžių bandėm lenkti savo gynybą su Ramanausku, bet tada iš pokrepšio mėtė, iš pick'n'roll situacijų, tai tada pakeitėm, bandėm mėti per apačią. Jis irgi, aišku, rizikavo, metė daug tritaškių, šiandien sumetė, Kozys lygiai tas pats, nuėjo jam padėti jiem, susimetė 4 iš 9, reiškia, mano planas šiandien nesuveikė. Ar kas neleido rungtynių pabaigoje pasinaudoti tuo, kad varžovai jau turėjo daug jų po 4 pražangas, žaidėjai neatakavo ten, kur reikia, kur buvo problema? Mes atakavom per Andersoną su 4 pražangom, Jovanas Klijaičius, jam didžiausia pagarba šiandien, kuris ar sekėsi ar nesisekė, kovojo kaip liūtas, pats pasakė trenerį, nekeiskit, laimėsiu šias rungtynės. Bandė verštis, nu, nepataikė iš pokrepšio, įslydo kamuolys, vėl, bet tikrai atakavom ir Kisielių paskui su 4 pražangom ir atakavom Andersoną, bet, nu, tiesiog išėjo kaip išėjo. Komanda debiutavo šiandien Tarasovičius, kokį įspūdį palieka jis, kokį įspūdį palieka Pena, kai jau turėjote daugiau laiko pažinti? Tarasovičius
paliko labai gerą įspūdį, nors ir jaunas, bet protingas, skaito žaidimą, yra labai gerų fizinių duomenų. Žinoma, dar daro daug jaunatviškų klaidų, kaip ir visi, trūksta šiek tiek pagrindų, bet manau, į ateitį žiūrint komandai tikrai padės. O Stefanas Benu, manau, daug pasakot nereikia. Aukščiausio lygio žaidėjas, kuris įsižaidus komandai tikrai duos daug naudos. Aš šiek tiek dar apie ketvirtą rungtynių kėlinį buvot priartėję iki 7 taškų. Būtent tuo metu komandos energiją turėjo tenkinti. Čia buvo ta vienintelė pozityva atkarpa ar kažkas daugiau? Nu, jeigu atvirai, labai prastai pradėjom rungtynės ir tiesiog leidom jiems mėtyti iš pokrepšio laisviems. Ir čia yra nepateisinamas dalykas. Taip pradėti rungtynės su tokiom vaikiškom klaidom, tai vėlgi sakau. Tai yra, aiškiai, treneris neparuošė savo žaidėjų, jeigu mes tai pradėjom, o paskui jau bandėm iš visų jeigu kovot, bet jau tiesiog trūko. Ir trenerio pabaigai, o kas jūs labiausiai žiūrino iš tos mūsų nematomos pusės iš treniruočių? Kur jūs matote didžiausią progresą komandos nuo sezono pradžios ir kur dar išlikę tų tokių rezervų? Galbūt labiausiai nustebino mane viso sezono metu Giovanas Durhemas. Video jis matėm, kaip jis atrodo, bet nesitikėjau, kad jis bus toks ir charakteris jo. Vat vienintelis žmogus, kuriuo aš vis kalbu, kad jauna komanda daug banguoja, bet jis vienintelis žmogus, kuris emociškai tolygiai eina viso sezono metu ir manau, ir jo žaidimas ir statistika tai atspindi, tai sakyčiau, galbūt jisai. Ir